Ar žinote, kaip apsaugoti savo prekių ženklą? Kurioje valstybėje norite jį apsaugoti? Kokios yra jūsų prekės ir paslaugos? Sveiki! Norėčiau įregistruoti savo prekių ženklą. Ką turėčiau daryti? Visų pirma, prekių ženklas turi padėti atskirti vieno asmens prekes arba paslaugas nuo kito asmens prekių arba paslaugų. Prekių ženklas privalo turėti skiriamąjį požymį ir negali tiesiogiai aprašyti jūsų gaminamų prekių ar teikiamų paslaugų. Antra, siekdami įsitikinti, kad dėl jūsų ženklo nekils ginčų su kitais anksčiau pareikštais registruoti ar jau įregistruotais ženklais, turėtumėte pasitikslinti mūsų nacionalinėje duomenų bazėje arba TMView prekių ženklų bazėje. Joje rasite nacionalinius, ES ir tarptautinius ženklus, turinčius apsaugą mūsų valstybėje. Jei jūsų ženklas yra tapatus arba panašus į jau įregistruotą arba pareikštą registruoti ženklą, jūs rizikuojate, kad jūsų ženklas gali būti užprotestuotas. Trečia, turėkite omenyje, kad prekių ženklo apsauga galioja tik toje valstybėje ar tame regione, kuriame prekių ženklas yra įregistruotas. Ką turėčiau daryti toliau? Jei norite įregistruoti prekių ženklą, turite užpildyti paraišką. Tai galite padaryti elektroniniu būdu mūsų svetainėje arba atsispausdinę paraiškos formą, kurią galite rasti mūsų svetainėje. Kokią informaciją man reikia nurodyti paraiškoje? Jums reikia nurodyti pareiškėjo vardą, adresą, kontaktinius duomenis, ženklo vaizdą ir ženklo rūšį, prekių ir ar paslaugų sąrašą, kuriam norite įregistruoti prekių ženklą. Ar galiu paduoti paraišką savo ar įmonės vardu? Galite paduoti paraišką savo arba įmonės vardu. Svarbu žinoti, kad prekių ženklas bus įregistruotas pareiškėjo vardu. Ar privalau turėti atstovą? Paduodant paraišką turėti atstovą nėra privaloma. Vis dėlto, jei rinksitės atstovą, siūloma rinktis iš patentinių patikėtinių sąrašų. Atstovas turi būti kvalifikuotas specialistas, kuris pagal nacionalinius įstatymus turi teisę atstovauti pareiškėjui prekių ženklų klausimais. Valstybinis patentų biuras negali rekomenduoti konkretaus atstovo. Mano logotipas sudarytas iš vardo ir grafinio elemento. Kokią prekių ženklo rūšį turėčiau nurodyti paraiškoje? Prekių ženklai yra skirstomi į skirtingas rūšis. Pavyzdžiui, prekių ženklai sudaryti vien iš žodžių, raidžių, skaičių ar kitų standartinių simbolių yra priskiriami žodiniams ženklams. Jei ženkle yra nestandartinių simbolių, tam tikras teksto išdėstymas, grafiniai elementai ar spalvos, toks ženklas yra grafinis prekių ženklas. Grafiniai prekių ženklai gali būti išimtinai grafiniai arba grafiniai prekių ženklai su žodiniais elementais. Daugiau informacijos apie kitas prekių ženklų rūšis galite rasti mūsų svetainėje. Prieš tai minėjote prekes ir paslaugas. Kur galėčiau jas rasti? Pildydami prekių ženklo paraišką privalote nurodyti prekes ir ar paslaugas, kuriams siekite apsaugos. Prekių ir ar paslaugų paieškai galite naudoti NICOS klasifikaciją mūsų svetainėje arba TM Class duomenų bazę. Kiek laiko galioja apsauga? Įregistruoto prekių ženklo apsauga galioja 10 metų nuo paraiškos padavimo datos. Ženklo registracijos galiojimas gali būti pratęsiamas neribotą kartų kiekį kas 10 metų. Kiek laiko užtrunka įregistruoti prekių ženklą? Padavus paraišką yra atliekama jos ekspertizė. Jei biuras nusprendžia, kad prekių ženklas gali būti įregistruotas, jis yra paskelbiamas oficialiame valstybinio patentų biuro biuletenyje. Įregistravimo procedūra pailgėja, jei reikia patikslinti paraiškos duomenis ar atlikti pakeitimus. Pagal įstatymą protesto pateikimui yra numatyti 3 mėnesiai. Jei per minėtą terminą ženklas nėra užprotestuojamas, jis yra įregistruojamas. Visai nesvarbu, kiek užtrunka procedūra. Jei ženklas įregistruotas, apsauga galioja nuo paraiškos padavimo datos. Kiek visa tai kainuoja? Už paraiškos padavimą ir įregistravimą su viena klase yra mokamas nustatyto dydžio mokestis. Už kiekvieną papildomą klasę yra mokamas papildomas mokestis. Jei norite pratęsti prekių ženklo registracijos galiojimo terminą, turit sumokėti pratęsimo mokestį. Tas pats galioja papildomoms klasėms. Daugiau informacijos apie mokesčius ir mokėjimo būdus galite rasti mūsų svetainėje. Paprastai mokesčiai nėra grąžinami. Būkite atsargus dėl klaidinančių trečiųjų šalių sąskaitų faktūrų.
Jei turite kokių nors abejonių, dėl mokėjimo prašymų susisiekite su mūsų biuru. Ar manote, kad registracija yra būtina? Įregistruoti prekių ženklą nėra privaloma, tačiau įregistruoto ženklo savininkas turi išimtinę teisę uždrausti kitiems asmenims be jo sutikimo komercinėje veikloje naudoti tapatų ar panašų žymenį. Svarbu, kai turite įregistruotą prekių ženklą, yra daug lengviau įrodyti jo egzistavimą, nuosavybės teisę ir apsaugos apimtį. Atminkite, sukurkite skiriamąjį požymį turintį ženklą, patikrinkite, ar nėra įregistruotų panašių ženklų, nustatykite savo prekes ir paslaugas, nuspręskite, kur norite ženklą įregistruoti, paduokite prekių ženklo paraišką, sumokėkite mokesčius. Daugiau informacijos galite rasti mūsų svetainėje.